Žiūrėkite, kodėl meilė trunka 3 metus? Kaip man? Pasibaigė moteris aistra. Ne, mes pavarstam nešiot kaukės, nes mes susipažįstam, duris moterį atidarom, skėdė pastumėm, mes veidmainiai ir melagiai. Visi, moteris irgi, aš čia tokia, žinai, o po 2 metų, 3 mes pavarstam tik metų nešiot kaukę ir pasirodo visas tikras aš, kuris nėra blogas, tiesiog tikras. Ir mes pamatom tos tikrus ir mes sakom, ką, tu pasikeitėjai. Tu ne toks, kai mes susipažinom. Ne, aš visada toks buvau. Bet aš esu veidmainis, melagis, bailys, apsimetėlis. Ir bandau laikyti gerą miną. O, mat, aš irgi va, su švarkeliu. Vat, kodėl pasibaigė. Ir va, tokius pasakysiu daug labai svarbių dalykų jums.